Vakare tai yra pusė aštuonių, kiek spėjau, grįžo ir išklojo va šitą vamzdį, todėl reikės kažkur dieną šiandien arba rytoj ir kada užkasti visą šitą griovį. Iki būtent tos obelės, kiek ne, toliau reikės darbiškai pakasti, dėl to, kad nėra taip aukštai, manyčiau. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Žinia, kad gal man patinka mano darbas, todėl kad nesvarbu, ar tu 5 minutę meluosi ir tu anksčiau ateisi, nieks ant tavęs nepyksta, nieks nieko nepasakys, dėl to, kad darbas yra duotas ir tu atvarai ir savo ramiai dirbi, tai yra labai gerai, manyčiau. Turime savo dieną, džiaugiamės gyvenimu. Šypsomės daug ir tiesiog kur lemės adinas epizodą. Vakar buvo tikrai stiprus epizodas, negaliu neigti. O šiandien, nežinau koks bus, tikrai. Planų jeigu nėra. Manau, tikrai turėtų būti toks taip per viduriuką epizodas, toks ne tik kad blogas, bet nu, visai neblogas. Laukiu siuntų, žinau, kad tikrai pilna turi ateiti. Šiandien, rytoj ir kitomis dienomis tikrai turi prieiti jų, bet dar nežinau, kada tiksliai. Todėl ir laukiame taip dažnai ir žiūrime į tą pašto dažutę. Pradedam draugais adinas epizodą, būkime gerai laimingi. Pirmas darbas, manau, kurį darysime darbe, tai dažysime metalus. Ramiai taip gražiai dirbam, lems tą dieną. Žinoma šį epizodą. Pietus. Varysime dabar namo pavalgyti, bet pirmiausia užsuksime, paimsime siuntą iš Maksimos, ten tuose kaip yra paštamatose, tiksliai nežinau, kieno ten mamos ar sesė daiktai, bet iš pradžių gavau žinutę, toks skaitau, jūs gavote siuntą, o galvoju, aš gavau siuntą, čia jau viskas afigenai, paskui taip žiūriu mamos numeris. Mama paprašė, kad paimčiau, tai va paimsiu, bet ten tikrai sesė kuprinė ar kažkas tokio. Taip, padirbame visai neblogai, tenai palyginame, jau rinkam akmenus ir namai išrinkam akmenų, grįžus eisime vėl padažyti, vėl parinkti akmenų, tada vėl užvešime čia žvyro ir vėl tada lyginsime toliau. Taip dar bėga, oras šiandien toks paprastesnis biški, labai karšta nėra. Visai dėl standartiškai viskas. Va, ilgiau netrukę varam, pavalgysim, atsigausime ir vėl varysime dirbti. I'm a stranger for too long. All I want is to be coming home. Just might save my soul. I've been lost out on the road. All I want, someone to take me home. Just might save my soul. I'm drifting now, I'm drifting my way back home. Drifting now, I'm drifting my way back home to you. Oras pastabus. Ir plamai žiūriu, rugpjūtis tikrai gražus mėnuo. Labai ten baisių dienų nėra, o tai yra tobula. Prisėskime, pakalbėkime biški tai. Prausėm, susitvarkė, žinoma, pasportavę, dar nevalgė, nuvarysime, pavalgysim, kaip pašnekėsime su jumis biškiuką. Taip, šiandienos darbai buvo tokie labai paprasti. Biški padažymė, tada pagrindė visą dieną tiesiog paėmėm ir lyginom, grėbėm akmenukus, rinkom akmenukus, vešime žemės ir tiesiog jas lyginom. Taip visą dieną ir praėjo taip gražiai, tvarkingai. Biški užsidirbame pinigų, o tai yra pliusas. Kur tas pinigus susidėsiu, tai tikriausiai į mašiną reikės investuoti, nes reikės akumą nuspirti ir panašiai, todėl jokių dalykų savo, o savo mašiną viską reikia. Bet viskas tiek yra gerai, tikrai nesame nusivylę, nes reikia pirmą mašiną susiremontuoti, kai pravarysim technikinę, bus viskas tvarkoj, tada bižiuką galėsime jau savo leisti ir žinoma šiems epizodams. Šiandien dar būtų buvę labai nuostabu, jei būčiau užkasęs visą šitą griovį, kitos abelės, kaip ir te kalbėjome, bet to tikrai dabar nedarysiu, todėl kad tikrai jau asmeniškai jaučiuosi biški ir pavargę dėl to, kad tikrai kai visą dieną dirbi su grėvliu, ten su kastu ir panašiai, nugarą pradėti jausti. A taip, badutas, ajajai, koks jis nuostabus. Nežinau kodėl, bet man priminė porą dalykų. Gal kam reikia Xbox 360, man atrodo, kiek tenai vietas 1 TB viduj, daug žaidimų, du pultelį ir panašiai, nu beveik naujas, iš tikrųjų Xbox'as visiškai ne, nesudrožtas, nieko jam nėra, jį reikia galiu parduoti. Siūlykit savo kainas, pavyzdžiui, tikrai parduosiu, net galėsiu atvežti jums į rankas jas įteikti. Baigiant tas darybas ir panašiai, tai tiesiog, draugai, toliau ir tolėkime savo dieną, dabar palsėkime biškį, atsigaukime, visgi toje bus 6 valandos. Ah. Mm-hmm.
šukuoseną keisti, ta prasme nuskirpti, nes plaukų jau daug ir taip jau nebe labai jau tinkam. Taip, kad svetelį augini juos. Yra galimybės ir turime visko, ko mums reikia, tai tikrai galima nusikirpti. Taip, reikėjo dviratį atsargiai pasimti dėl to, kad jis sakė, bus blogai, jei sumindysiu aš ten viską. O kalbant apie tėvus, aš kažkaip planuoju, kad kažkada reikės vis tiek, manau, visą savo šeimą parodyti epizodose, nes visgi jau tiek laiko filmuojam ir panašiai, manau, jau kalmėtų. Nors reikia dar gal biškiuką palaukti, bet nežinia. Žodžius, matysim. Važiuoju su dviračiu, taip. Pažaidęs krepšinį visai neblogai. Tikrai visai neblogai, palašiu dvi partijas. Taip važiuoju. Sako, kodėl ne vlogini? Ir toks, pala, sakau. Atvariau iš karto, paprašė nuotraukas merginas. Visai nuostabu šiaip tokius žmonės sutikti mieste važiuojant iš niekur dalies. Tiesiog važiuoju savo toks jau pavargęs vasne. Tiesiog kruzinį vadinam ir taip, opa, merginas va. Paprašė nuotrauką ir panašiai, tiesiog, nu, nuostabu, negaliu. Tai va. Paprašė vlogą, įdėmė vlogą, viskas yra labai gerai. Ir galima toliau tęsti savo kelionę. Kažkas bandašau. Rekas biškiai apšviestas mūsų. 10 metrų. Tik saky 5. 10 sakiau. Saky 5. Nežinau čia 10. Mama, I've got a feeling that I'm onto something. Važiuoju. Galą. Įvau kažkai linksta. Ai, stipinus reik sutvirtinti. Kažkiek stipinai laisi. Tikrai štukai yra super. Taksistas, ledina nuo knysą. Jis daug tokią sieną į tą Bet ore, kodėl tu 5 tabletės išgėri? Jauti skausmą ar ne? Ne, tik tai dantis iškelti, naktis užmyg negalėjau. Nu va, diena kaip ir baigta. 12 valanda, viskas gerai. Nuvežėm Aureką iš domo į laidą 10 metrų, nes jam ten reikėjo, dar susitikom, visą valandą pakalbėjom, tikrai pasiekėm neblogai. Viskas tikrai tobulai. Epizodas beveik sudėtintas, beliko įdėti va būtent šis visus kadrus, kai buvom su Aurimu. Tikrai didžiausiai pagarba merginoms, su kuriam buvau susitikęs ir pakalbėjau ilgą laiką, nes tikrai buvo nuostabu su jomis pakalbėti, tikrai taip gerai jaučiuosi su jomis kalbėdamas, tikrai matosi, kad žmonės yra supratingi ir geri, tai yra nuostabu. Nes bent jau tada gera kalbėti su jais. Ir kažkiukas buvo visai neblogas, tikrai tiek, su kuriais žaidžiau irgi yra geri matosi žmonės ir tikrai, nu, tokie, su kuriais galima tikrai būti lauke ir galima tikrai žaisti normaliai krepšinį. O tai yra liks, galbūt ir rytoj. Tai yra šiandien, jei žiūri tada, kai keltas epizodas, vėl su jais pažaisime krepšinį. Dar nežinia, bet matysime. Ačiū, kad žiūrėtės, tik smirtoj su kitoj epizodus, tokiais nuotykis prenumeruokit, siekit savo svajonį, niekada nepasiduokite. Tiesiog būkite laimingi. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Kaip ir viskas. Bram, biškų simiegojas kažko, tai... Bet viskas tiek yra labai gerai. Prenumeruokit ir iki.